ar bus Lietuva ir kokia ji bus, ar bus tik tai žemės pavadinimas. Mes kažkaip esam pakankamai apleidę idėjų sritį. Pinigai labai svarbu, bet kultūra nėra kišenė. Prie visų tų blogybių, kurios tik iškėja, vis tiek mes judame į priekį. Dokumentinė kultūros apybraiža – kultmisijos. Kultūra ir politika. Penktadienį 21 val. Per LRT kultūrą.